Labas vakaras, brangus mano žiūrovai. Penktadienis pasilgau iš jūs. Ir tokis gražus, šiltas penktadienis. Ir dar gražus dėl to, kad ruduoji gražus. Sakė, kad bobų vasara šamet bus pusė metų. O žiemos tik biskutį, tik kalėdos ir jau vėl beigsis. Ir šiandien man dar visela dėl to, kad aš svečiuose turiu moteriškį, katroji rašo eilės, bet yra labai garsinė, aš taip sugalvojau, kad yra labai garsinė šitų reikalų. Bet paskui pasakysiu, kuo jį. Tai yra Mudita Makaveckienė, poetė, tiekmės klubo narė. Ir kol mes šnekėjomės, tada dar kol sustvarkėm savo trobų, jis sakė, kad vakar, labas vakaras, Mudita. Labas vakaras. Jis sakė, kad vakar tikrai parašėte eilėraščiai. Taip. Kad tris skirtas bobų vasarai, tiesa? Bobų vasarą. Tai dar taip imkim pradžioj ir paklausykim. Tai bus biskį drūčiau. Bobų vasara. Kiek daug baltų plonyčių gėjų plevenančių rudens ore. Gal verpėjas iš rūko vėjo raganės, laumės, nežinia. Lekioja lengvos gėjos ieško romantiškų, jautrių žmonių, kad švelniai skruostus jiems paliestų, lipšniai priglustų prie akių. Kad sielui virpulį pasėtų, paverstų džiaugsmą natomis, kad mintys žodžiai sužibėtų saulėto spalio spalvomis. Labai gražu. O jūs grainat pasi, kad rašot natom, kad... Ne, tai būtė, grainau kažkada, grainau, bet jau dabar negrainau. Kiek reikėjo, kai mokiausi pedagoginėje mokykloje, grainau, kiek reikėjo. Dainavau chorį ir grainau, bet dabar jau negrainau. Labai gailiuosi, kad aptingau ir šitą palikau tai dalyką. Tai jūs mokinotės ir beigėt tais česiais kapsuko? Onosu, kad skienės pedagoginę mokyklą. Ir tai šiesiais reikėjo grait būtinai? Taip, reikėjo būtinai mokėti, groti kūrinėlius vaikams, nes ruošė specialistus, jeigu tu dirbsi kur kaimo darželyje, ten yra muzikos vadovo, tai tu pats turėjai mokėti akomponuoti vaikų dainelėms. Tai va dar mes priėjom prie to, nuo ko aš norėjau pradėti. Mano pašnekovė Mudita man, kaip aš sakau, garsi, savo poeziją, bet gal dar, jūs neišlaidus knygutės dar, mylojai Mudita, dar biskinė, nu tai paskui palauksim, jau knygutį vėliau pristatysim. Bet jinai garsi tuo iš tą moteriškį, kad jinai visą savo gyvenimas augino vaikučius. Jūs dirbo darželin, tiesa? Darželin. Visas čiesas? Visų čiesų. Bet ne Alytaus, ar jūs gimimo, jis nuo Alytaus kilimo? Ir Alytaus dirbau, ir Alytaus rajono darželyje dirbau, Domantonių tarybinėme ūkyje. Bet iš tiesų, tai visą gyvenimą galima sakyti Alytaus darželiuose. Bet tai Mudita, visiek mažas vaikutis, darželinukas. Ir, nu jūs neširskit, aš suprantu su juo šitiek visko reikia. Ir jūs visų gyvenimų tuos vaikučius auginote ir mes taip gražiai šnekamės, abis jau jūs man ir sakot, kad aš paklausiau, ar jūs turite daug padėkų, nu, tai šiesiais garbės raštų, visokių tikolūkio pirmininkų apdovanojimų, ministerijos tai visokių nusipelniusių auklėtojų padėjėjų, bet aš žinau, kad jūs ir šitų turit, bet jūs labai gražiai pasakėt, kad jūs turit kitų įvertinimų. Taip, aš turiu kitą įvertinimą. Man pats didžiausias įvertinimas, kai vaikas išbėga į lauką, jau paaugintas, pavyzdžiui, jisai dabar lanko prieš mokyklinio ugdymo grupę ir šaukia auklėtoje, ne auklėtoje, bet šaukia Mudita, labas, arba sako, tu pati geriausia auklėtoje ir ateina tave, atbėga, apsikabina, tai yra didžiausias ir net pabučiuoja, nežiūrint amžiaus jau, myli, vaikai labai myli ir aš negaliu šito darbo pamiršti, naktimis sapnuojasi man vaikai. Tai vat grįžtant į tą tašką ir sakau, pats didžiausias įvertinimas tai yra vaiko meilė. Vaiko meilė, niekas daugiau. Ir tikrai tai jau nieko nereikia pridursi, nereikia jokių popierinių vertinimų ar kažko. Popierinių vertinimų. Ir dar tiesa, aš žinau, kad kaip žiūrės mūsų laidų jau didesni bernukai ir mergaitės, kad jau gali ir daug metų išaugysi iš darželio, sakys, va,
Mudita buvo ir mano auklėtoje. Gal kiti sakys, ir mano sūnuko auklėtoje, ir mano anūkės gal auklėtoje. Jūs šitas darbas buvo nuo jaunystės iš pašaukimo? Jūs pats, jūs šeimoje augo daug vaikučių? Taip, mes buvom 7 vaikai šeimoje. Ir galbūt lėmė tai, kad paskui save gimusius vaikus mes auginom su vyresnėje seserimi. Tai tų įgūdžių įgavome, beaugindavos brolius ir seseris. Ir dar antras dalykas, nebijau prisipažinti, kad labai buvo sunkus atitrūkimas nuo šeimos. Skaudus atitrūkimas, labai nuo mamos man buvo sunku atsiskirti. Tad ėjau ten, kur arčiausiai mokykla, tai buvo pedagoginė Marijampolės dabartinė mokykla. O jūs patikėlimo iš kur? O aš patikėlusi iš Lazdijų rajono, Birėnų kaimo, lankiau iš Trijos Kirsnos vidurinę mokyklą. Tai jau visai prie sienos jūs? Visai prie sienos, taip. Bet jūs dzūkė, tikra? Tikra dzūkė. Tai kas nedėlių grįždavot namo? Taip. Kas nedėlių grįždavau namo iš kapsuko ir ten kalbė literatūrinę kalbą, o kai grįžti namo, perjungi, kaip sakyti, bėgi arba per pavažą kokią ten, jeigu galima taip įsireikšti. Ir automatiškai jau tu ten kalbi dzūkiškai. Dzūkiškai ir tik dzūkiškai. Ir vis tiek jūs aš supratau, antra dukrytė. Taip, antra šeimoje. Dar liko 5 paskui jūs. Taip, auginom 5 vaikus paskui save. Ar buvo labai sunku. Ir mama vargo, ir tėvas vargo. Ir mes vargom, pareini iš mokyklos, žiemą, sušalus, pavalgai pietus ir pasimi knygas, ruoši pamokas ir supi, koja, vygia, brolija ir sesę. Bet taip už tai, kad užaugot visi kaip veselą. Kaip užaugom veselą, tik dabar jau nėra visų mūsų tarpė. Tai graudu. Nieko nepadarysi. Nu, Mudita, toks yra gyvenimas. Mes nieko, mes te pradom, te paliksim. Taip. Suprantat, tik aš sakau, kad dar ties to šeimos tik vienas arba du vaikučiai, tai ir jie jau dar žinokit sako, kad sunku. Jūs irgi girdėjo dar žaliuose. Be abejo, kad sunku. Labai sunku, tikrai labai visiems sunku. Labai. Ir visi mašinas turim, ir visi mašinukės vairuojam. Anksčiau, taigi, jūs mamytė, nu, nežinau, bet nevairuodavo mados tokios nebuvo. Nebuvo mados. Mokinus. Tėvas traktorių vairavo, dar mašinų seniau mažai buvo, atvažiuoja kokią pabėdą, per kaimą pervažiuoja, tai buvo didelis įvykis ar moskvičius. Tai va, o čia iš tikrųjų gavau daug, beaukindamas savo brolius ir seseris, labai įgyjau daug patirties. Tai man pravertė ilgus metus, bedirbant pedagoginį darbą. Ir aš žinau, kad ir dar ties dar viskai paprašo jūs padarbūt skapkadu. Taip, tiesa? Taip, paprašo. Neturit ramybę. Nėra iki, jūs dar jauna. Mudita, paklausykite, tai kada jūs tada tuos eilėraščius rašot, kaip dar lakit darbant? Naktimi? Naktimi ir dienom, ir rytais, ir vakarais. Kada užeina, kas ant misliu, atšauna kokią frazę, iš niekur nieko nusileidžia, tarsi iš aukštybių. Ir tave užveda ir jau turi dirbti mazgelį, nes negali užmigti. Parašai, naktį keliesi, įsijungi stalinę lempą, vėl kokią frazę, pataisai, ištaisai, vėl pratėsi. Va taip, tai yra liga, sakyčiau, tai yra liga, kurios negali atsikratyti. Tik visi sirk šitom lygom, žinokit, taip pamatytum, kad būtų veselą. Jau ko gero surinkus visus eilėraščius vienai pirmai knygutėjai. Surinkusi labai daug eilėraščių, bet tik neleidžiu knygos, nors mane skatina ir klubo tikmės pirmininkė, Milija ir bendraminčiai skatina ir draugai pažįstami, bet aš kažkaip nedrįstu, nemanau, kad tai reikia. Nemanau, kad tai reikia. Nu, tai, o kaip jūs Mudita mislina, tai iš kur? Aš šiandien ir internete žiūrėjau, ir aplink jūs labai daug aprašau, kad jūs dalyvaunat ir Druskininkų šventėse. Taip, dalyvauju šventėse. Visos ir tiek miestų. Bet knygai tarsi kažkas pakirpęs sparnus. Pakylu, galvoju, va, dabar išleisiu tikrai savo knygą, vėl nutupiu ir vėl matyti. Gerai, dar reikia, turit dar jūs per jauna, dar turit suaugti, dar rašykit dar. Gal dar per jauna esu. Dar turit suaugti. Iš tikrųjų, pajaukaukim, gal dar per jauna. Gal Dievas dar laiko paliko, dar turėsiu padaryti šitą darbą. O tai jūs vyrinat, kad viskas, kas mumim ateina ir šitos mislios, ir tas negrojimas, ko jūs labai pergyvenat, viskas ateina iš dievulio? O be abejo, be abejo. Pas mane kambaryje kabo šventas paveikslas Marijos, kurį paveldėjau iš mamelės. Senas? Labai senas, ten netapytas paveikslas yra reprodukcija, bet jisai buvo ir atsisveikint mamelę amžiną atilsį, bet jame yra labai daug teigiamos energijos. Ir mano anūkė, kai ateina į kambarį, sako, močiutė, kaip čia gera.
Ir kaip čia lengva, kad aš čia mėgosiu šitame kambaryje. O aš sakau, žinai, Giedrutė, kodėl? Todėl, kad tai yra Marijos paveikslas. Ir iš tikrųjų, tai nėra tau toks palengvėjimas kambaryje, toks gera aura. Nepaaiškinsi, žinokit, bet tikrai aš tikiu į Dievą ir manau, kad viskas, kas ateina, ateina iš Dievo. Kiek jūs anūkučių turit? 3 anūkus, 2 anūkis ir 1 anūkėlį. O vaikučių savo? O vaikučių 2, dukra ir sūnų. Bet tai dar turėsit, gal yra tų anūkų, dar ir pronūkų, oi, čia dar visko bus dievulius duos. Nemanau. O jūs anūkai skaito jūs eilėraščius, Šidzina Kapkadu pamokina? Anūkų taigi labai greit pamokina. Mano vyresnioji anūkė pati rašo eilėraščius, bet jinai gyvena Tauragėje, tai trečiau susitinkame, bet jinai kuria eilėraščius ir labai, labai gražios. Net sakyčiau, kad man verta pasimokyti iš jos, jinai dabar 6 klasėje. Ir šiuo metu jinai rašo knygą apie draugę. Labai kūrybinga, gražiai dainuoja, ar lanko muzikos mokyklą, fleita groja ir rašo ir piešia vienu žodžiu. Tai jūs anūkė pasiėmė iš jūs. Kažką o jūs iš kur pasiėmėt? Kad jūs mislinat, jūs tėvuliai rašydavo motulį? Nerašydavo nei tėvuliai, bet aš manau, kad kaimo vaiką ugdė ta graži aplinka, tas gamtovaizdis, tos vasaros, tos žiemos, nepaprastos gėlios. Ir dar sakyčiau, tėvas buvo labai jautrios sielos, o tėvo pusbrolis toks buvo irgi, kaip sakyt, sueiliuodavo ten, kokis įvykis būdavo kaime, tai jisai sueiliuodavo. Tai aš manau, gal iš čia truputį, o gal ir ne, o gal iš Dievo gavau. Dievulio to mano. Tiesiog, nežinau, dainavimą, tai tikrai mama gražiai dainavo ir tėvas dainavo, tai dar ir dainuodavau gražiai ir ansamblyje, ir chore, ir duetu su draugė savo. Nuo pirmos klasės dainuodavom dueto. Ir bet taip, dar, kol baigėme vidurinę. O dar neinate ansamblius? Bet netrandu, žinokite, netrandu antro balso. Per savo visą gyvenimą netradau žmogaus, su kurio balsu taip derėtų mano bals. Tai jūs labai irgi, išrankimų. Tai yra, buvo likimo dovana. Tai buvo likimo dovana, žinok. Jūs labai išrankimų, Dita. Nu, tai išrankė, dainuoju. Dar surastų čiesu ar kolektyvant kokiam sudainuos? Dainuodavo ir darželio ansamblyje ten, kai reikėdavo. Bet aš kalbu apie duetą, kad aš nuo pradinės klasės ir iš tikrųjų tai su nostalgija prisimenu. Mano draugė Ramonė, jeigu jinai girdi mane. Aišku, girdėsim. Tai buvo pats gražiausias duetas pasaulyje. Vaiko akimis, teisingai. Baigėm ir vidurinę ir va taip išsiskyrėm ir sakau, netrandu kito tokio lakštingalos balso, kaip buvo mano draugės Ramonės balsas. Mudita, dabar aš vienu eilėraštį pagavau paskaitysiu iš jūs, dar paskaitysiu, o jūs dar paruoškit mum irgi kokį savo mylimo eilėraštį. Nes gerai. Tikrai mes šiandien susirinkom, bet kad matau čia esas eino, mes nieko gražaus neskaitom, kad ir žiūrovai penkius jūs žinot. Eilėraštis vadinas tai gražiai. Iš gilaus laimės skliauto virš manosios gimtinės vieną dieną su saulė taip lyjo, jog vaivorykštės juosta atspindžių neišlaikė. Jie švitėdami žemėn pabiro. Žaliai puošėsi medžiai, kalvos, kloniai ir pievos. Žydrumus sutviskėjo upeliai. Mėliai rinkosi upė. Margumų tryško gėlės, gelsvos miltys išryškino kelią. Spalvos dygo lopšiniai, dainomis išsiliejo, jaudimų raštus įsivijo. Čia ir mano vaikystė, pienių auksų pražydo, gyva, dzūkišką šneką pažino. Saulė leidžiasi, teka, laikas nemunu plaukia. Aš žodžius tarsi maldą kartoju. Tai gražiai mane supo, meilės vygiai augino, dzūkyje. Lyg motulai brangioji. Eilėraštis buvo skirtas, tai gražiai mane augino, kiek jau čia matau. Taip, konkursui buvo skirtas šitas eilėraštis, kadangi kaimo rašytojų dienai literatų klubas Tikmė organizavo konkursą pagal Justino Marcinkevičiaus eilėraštį, tai gražiai mane augino, tai mano šitas eilėraštis. Laimėjo pirmą vietą. Aš su šito eilėraščiu laimėjau pirmąją vietą. Taigi, Mudita, pasigirsiu vienoje vietoje. Jinai šitėms ar matinas ir nieko nesgiria. Taigi, tai labai gražu, tikrai tai labai gražu. Tai gražiai. O dar ties, Mudita, kitų eilėraščiai, kad tris jums gražus. Na dabar aš paskaitysiu eilėraštį į paslaptį dienos.
Ištryško ryto žiedas iš naktį sukrauto pumpuro. Sutvisko tarsi deimantas akinamai skaidrė šviesa. Šitiesia žmogui tilta, laimės atspindžiai sutvirtinta, per upę paslapties į dieną mojančią aukso skara. Ir keliasi žmogus. Ir atrakinęs durų užraktą, jas atlapoja, mėgaujasi būstant plūstančią gaivą. Ir apsiliejęs kerinčią šviesą, atsiplėšia nuo slenkščio ir širdžiai smarkiai plakant skuba susitikti su diena. Bet toks. Labai gražu. Labai prasminga ir labai rimta. Mudita, aš žinau, kad jūs rašo dar viskai ir dzūkiškai, tiesa? Taip, pradėjau, galvoju, reikia atiduoti duoklę dzūkų tarmė. Todėl po truputį krepždienų plunksna ir imu rašyti dzūkų tarmę. O tai krepždienų, tai norit pasakyti, kad dzūkiškai rašyti sunkiau? Be abejo, be abejo. Žodukai reikia parankinės. Taip, reikia parankinės. Ir to ci būna netindėta. Taip, taip. Sunkiau, be abejo. Tai sutarysim, kad išlaisit vienų knygų į lietuviškų, paskui kitų dzūkiškų ir vėl šitai vienų lietuviškų, vienų dzūkiškų. Ko gero. Manykim, kad tai gali ir bus, kad žino likimo vingius. Dar paklausykim dzūkiško. Kibaruduoj jau po valio intėviškiai žangė, kad vis žemiau galvas lankė jurginiai cies langų. Nu ir kitsi kvietkai lempa, žydėts baigė, vysta. Cik tarp jų sinavadai da džiaugės jaunystė. Medzi ir ciegi norom nenorom įsiduoda, kad žemė jiem vis mažau gyvasties peno duoda. Kiemo žolai, kožnų vakarų brūžina smičiais, pulkai žogų graina tep, kad akmoj širdzin rytas. Gervis kasdien lakė šniūrais per dangų ir rėkia, gailų sudzie mumim tarą gimciniai palieka. Cikrai ruduoj, ba ir saulės kūpesnė vis daros, po patalais auksų slapė in atsarga žara. Kūgi, tegu jau atvėsta, bakarščiai pakirto, čia esi žmogau, pailsėti tau po darbo. Vaik pirkion. Mudita, super. Tai va toks dzūkų darbė. Nežinau, iškepiau tokį, o kaip priims. Jau šitie dzūkiškai seniai girdėjau šnekant. Visi žodukai sudėta. Nemokina darželin vaikus iš tų visų eilėraščių, iš tų visų žodukų? Turim mokyti dzūkiškos tarmės ir pusėlėjom šitą tarmę. Bet vaikai juokės nepatinka? Ne, nesijūkė tikrai. Vaikai klauso, susidomėja, paaiškinė jam tą prasme. Ne, vaikai tikrai nesijūkė, jiem įdomu. O kaip jie paskui atsako jumiem, ar jie, nu, kas nori girdėjai, daug... Nu, vis tiek turi kažkas kaimį, kokius žmonės, ar jau mūsų atsiekia, kad reikia dzūkoje labai mažai likė. Bet žinokit, iš vaikų tikrai negirdžiu. Iš vaikų negirdžiu nei vieno tarmiško žodžio. Mes kalbame, mes pusėlėjame šitą kalbą, bet ko gero, tai viskas priklauso nuo šeimos. Žinoma. Šeimos. Ir jei vaikas aplinkoje negirdi tų dzūkiškų žodžių, nereikia net norėti, kad jis juos kartotų ir vartotų. Bet, nu jo, bet čia labai sunku, dar kur visai negirdžiai išmokyti. Taip, sunku. Nes ir jūs, kaip ir aš sakau, kožno rozo šnekėjimas, kaip šneki, dar šneki, o kaip tik pamirščiai. Ir dar kiekvienas kraštas savo šnektų turi, ir ne, nu daugų ten šneka tokia tarmė, nu azijų tokia, tai todėl ir jei daina kokia skamba, ar posmai, tai visą laiką reikia paminėti kokio krašto. Ja. Nes jūs irgi būti... daug žodų, kuo aš netepšnėjau. Taip, tai va, aš jūs gražau. Pateisinau save, kadangi mūsų kraštėte. Nu tuos, kaip aš sakau, jūs visai prie rubežių. Taip, nuo rubežius, kai vaikai būdavom ir matydavom, kai kareiviai važiuoja pro sieną, ten vėlom aptverta tvora ir visai pro langą mes matydavom, kada kareiviai važiuoja arba eina. Sakyba. Liko kažkas jūs tėviškien? Nieko neliko, liko vieniša trobelė, kuri... Taip, linksta, krypsta, griūna, nėra ką jūs perimti. Jūs pasisakėt, kad anūkutė viena, bet Lietuvoje toli, o nėra užsienin vaikučių? Ne.
Visi Lietuva? Nėra, mano vaikai prieš užsienį. Tikrai? Kaip nusiteikia, taip sakė, Dūnos yra ir Lietuvoje. Abu dirba Lietuvoje. Ir žentas, ir Martė, ir sūnus, ir dukra, visi Lietuvoje. Bet aš mislinu, kad vis tiek, nu ir jūs tas darželio auklėtojos atlyginimas, tai tikrai duonai taip. Ir sviesto. Tikrai taip. Ir cukru, bet... Bet jeigu moki verstis, tai puikiai išsivirti, kadangi augau dideliai šeimoje, dar kartą grįšiu ir mama buvo labai taupi ir, kaip sakyti, mokėjo ten iš duonos minkštimo guziką nulipdyti, jeigu reikėdavo. Tai perėmiau visą šitą taupumą, visą šitą apsukrumą ir puikiai verčiuosi, visiškai nenoriu ir nenorėjau. Ir nenoriu, kad mano vaikai važiuotų į užsienį. Dievų dėkui, bet tikrai tas išvažiavimas. Taip tik vaidinam patriotus Lietuvos, tik reiškia meilę, garsinam, o pažiūrėk, kad išvažiavę į užsienį vaikai ir ten ūkiai nenori grįžti ir čia va toks šlubaliavimas tuščias, nieko neduoda. Darželį negi būna vaikučių, kad jie ateina ir prastai išnekėdami lietuviškai bajutybiski pagyvenysiesa? Pas mus ne. Na, aš va, dirbu Valungėlės darželyje, ne, visi vaikai puikiai, švariai, lietuvių kalba, reikia džiaugtis tikrai. Dar matyta Lietuvos nepalėtė šitą. Dzieve du, kad ir nepadėlė. Šitas maras, jei taip galima įsireikšti. Būtų, tai čia sausaino dar noriu nor kokio eilėraščio. Bet tikrai, tas dzūkiškas mane tai sužavėja, aš paskui dovanų pasprašysiu gerai iš tų eilėraščių. Vis tik kitap sakau, bet jau ir kvietkai, ir leipsta. Tai va dar vieną gal pabaigai tokį. Kai nusrovena tolin laimės upė, išsenka ir suskeldėja širdies vaga. Ateina nerimas į tamsą įsisupęs, užkliudo laikrodžio švytuoklę ir tada sustoja laikas. Gyvastis apmiršta, įnykia erdvė įsitaiso spingesys ir tūno tol, kol stingulį veikia pirštai, rožančiam į dangų liptėjimą, kol maldoje užgimsta sielos šnapždesys. Su naujomis vilties užuomasgomis, laimės vizijomis ir tikėjimo ateitimi. Mudita, o turit dar tokią, kaip aš mislinu, kaip tokią svajonę, kurią norit, kad dar greitai įsipildyt? Kažkaip nesakyčiau, kad turiu. Man atrodo, kad viskas išsipildė, ką iš gyvenimo gavau, ką turėjau gauti. Manau, kad viską gavau. Ir nemainytų nieko, visi, kai tu darželį naugytų vaikučius. Tikrai ne. Ir kad sunku dabar, buvo. Jeigu to trūkis nuo darbo man, bet tiesiog sapnuoju vaikus, savo darbą, tai yra įaugę į kraują ir kito darbo. Betgi būdavo... Net nemokėčiau dirbti kito darbo. Betgi būdavo sunku, aš suprantu, kad gali sėkis ir tomo tulai pavėluoti atėti. Reikėdavo sėdėti ir iki pusės šešų, ir iki šešų. Mes ir turim atstoti vaikui motiną ir auklėtojo specialybė, iš vis yra universali, tai pati, sakyčiau, sudėtingiausia specialybė. Šis žmogus turi mokėti ir dainuoti, ir šokti, ir vaidinti, ir deklamuoti, ir piešti, ir mylėti, taip kaip motina mylėti. Tai vat, aš sakau, daktaras gydo, ar ne, koks loras gydo gerklę, ten va kitas, koks kitos specialybės savo darbą dirba. O auklėtoja yra sudėtinga asmenybė, kuri turi mokėti viską. Ir atstoti vaikui svarbiausia mama, kada mama jį saugiai palieka, su pasitikėjimu palieka tiems žmonėms, kurie žino, kad vaiką jos prižiūrės ir augins neblogiau kaip jį pati. Aš žinokit, kaip anksčiau aš augus be darželio, mes turėjome močiutį, mūsų augo daug vaikučių, visi rozu, ir mano vaikai irgi augo be darželio, jie augo su močiutėm. Ir dar kaip mano anūkė jau močiutė turi čiais, taigi labai myli visur, tas visus šnekit. Pašokinėt, ir aš kaip pamislinu, kaip anūkė mano irgi nulakė darželinį ir apsikabina auklėtojų. Tai žinokit, aš mislinu, kad jumiem ne tas padėkas reikia duoti, ne tuos, kaip jūs sako, nežinau, kiek pinigų, aš nelabai suprantu, kiek jums reikia duoti pinigų, kad jūs pasimtų tuos visus vaikus, ko aš apkabintų tom dviem rankom. Taip. Ko žinai paskaitytų pasakų ir ko žinam, ir jis vėl reikti noriai į darželį. Mano kolegė kažkada sakė, kitame darželyje, kai dirbu, dar pasakė, sako, ar tu žinai, Modita, ar tu kada pagalvojai, kad tėvai mums palieka patį brangiausią turtą? Įsivaizduoji, kokia mums atsakomybė ir koks pasitikėjimas mumis. Mes tikrai labai daug nešam ant savo nugaros, o apie atlyginimą tai geriau nekalbam, nes mums daugiau rūpia kaip pedagogui moralūs dalykai.
Bet tikrai mes, jums atveda tuos vaikučius palieka, jūs negi negalit būti nei markatina, nei jūs verti negalit. Teisingai. Jums nieko turi nesopės. Ir mes kartais laukiam, kai vaikas, pavyzdžiui, būna ir kaprizina, užsivožiuoja ir tėvai nesusitvarkoja, galima taip sakyti, negauna rodos. Tai mes tik sakom, prašom, eikite greičiau, mes tikrai, mes labai greitai randam tą kelią į vaiko širdį ir viskas, o taip tik būna vaiką, tik balansuoja ir niekas nesikeičia. Mama vėluoja į darbą, vaikas ten ar verkia rožiuosi, o va, palieka ir pedagogas puikiausiai susitvarko. Bet, Mudita, jūs norėtus, kad jūs vaikus nedirba auklėtos darbo? Vaikai, jūs vaikai. Dukra dirba pedagoginį darbą muzikos mokytoje, muzikos mokytoje, nu, tai jai truputį lengviau, jinai moko, o aš dar auginu, moko ir auginu. Vis tiek labai noriu padėkavoti, Mudita, kad surado Česo, kad su šitokiais gražiais eilėraščiais atėjo. Ir tikrai labai, labai veselė, aš norėtų, kad jūs dar žalinėjai kabot, vis naujas kokius parašytas, gal kokia mamytė laukdama vaikučio, paskaitys, kad sauklėtų, aš taip gražiai parašė. Esu parašysi ir gal bus kada progos, esu parašysi ir keletą pasakėlių eilių tų vaikams ir eilėraščių nepleisti mano ir vaikai. Negali tokį darbą dirbdama nepaskirti vaikams posmų. Turiu. Tikrai turiu. Tai štai kokie viešne šiandien per tokių gražių bobų vasarų atėjo pas mane į svečius. Dėkoju jums baisiausiai. Labai linkiu daug laimės, daug kantrybės, daug sveikatos. Dar augins daug gražų vaikučių ir žinoma rašyti eilėraščių. Ačiū, Marcelė. Mudita, surinki daug vienų krūvų dzizulį dzūkiškų ir pasakutį visko kitų krūvų ir paskui visą sumaišykit ir vienų starų knygų išlaiskit. Nu, ačiū, o šiandien Marcelė. Visi žiūrovai, kad jie žiūrėjo, mes visi kad pamačysim jumiem. Ta. Gerai, ir vėl pristatymų tos knygos, vėl kviečiu pasavinsiu. Ir jums, Marceliute, dėkoju, kad pakvietėte į studiją ir džiaugiuosi, kad jūsų laidą žiūrės jūsų mylimi žiūrovai arba smylinti žiūrovai ir galės susipažinti su mano kūryba. Ačiū jums labai. Gražaus vakaro visiems. So gero.